Sveiki, čia Rimvydas Valatka, o su manimi šį pusvalandį bus Vilniaus universiteto rektorius, istorikas, medievistas, profesorius Rimvydas Petrauskas. Malonu iš čia matyti, rektoriau, laba diena. Labą dieną. Bet šiandien mes kalbėsim ne apie LDK gimines, apie kurias, mano galva, jūs galėtumėt ne vieną laidą įrašyti ir be jokio video. Ne apie seniausią mūsų universitetą, bet apie futbolą ir Europos čempionatą. Kai paskambinau kviesti laidą, atsiprašinėdamas paklausiau, ar neįžeisiu jūsų, jeigu kalbėsim apie futbolą. Ir jūs atsakėt, ne, priešingai. Tai, rektoriau, kas jums yra futbolas jūsų gyvenime? Žinau, turbūt nuo vaikystės mėgstamiausias sportas. Tikrai didelė aistra, jinai, aišku, gal su pakelimais ir nuosmukiais, bet tai yra tas žaidimas, tas reginys, kuris, nu, iš esmės, lydi visą gyvenimą nuo pirmo pasaulio futbolo čempionato. Kiekvienas, turbūt, kas domisi, turi tokį reiškinį. Kuris Vienas buvo jum? 1982 Ispanijoje ir Brazilijos rinktinė, kuri nelaimingai, čia mano, turbūt, gyvenimo tokia liūdesio istorija. Suvalgė Italai, 3-2 tada. Turbūt tikrai viena geriausių rinktinių, man atrodo, vos ne istorijoje. Nu, iki šiandien, taip, iki šito čempionato. O jūs pats žaidėt? Taip, kaip tik, vat, 82 metais, maždaug panašių laikotarpį, būdamas 90 metų, pradėjau lankyti futbolo treniruotės Vilnių Žalgirio stadione, tiksliau ant, aišku, ne stadione, toje antroje aikštelėje, žymioji Marakanui, kur tikrai dulkės ryjų ištisos kartos pripažinimo siekiančių jaunų futbolininkų, tai tenai tikrai ir pas trenerį, iš pradžių pas tikrai gerus trenerius, buvusių žaidėjus, Vytautą Dirmeikį, Kęstutį Lotožą. Nu, iš esmės, iki pat 11-12 klasės lankiau futbolo treniruotės. Aha. Ir kokia pozicija buvo? Jeigu kieme buvo futbolininkas, tai tenai, aišku, tikrai nebuvau tiek techniškas ir toks greitas, tai buvau vidurio arba krašto gynėjas. Už vakar poetas Gytis Norvilas paskelbė labai mielą, bent jau man, kaip futbolo fanui, mielą esė, kuri vadinasi Liepsnoja futbolo kamuolys, liepsnoja plaučiai, kurią poetas pradeda filosofo rašytojo Albero Camus citata. Po daugelio metų, per kuriuos pasaulis man suteikė daugybę patirties, supratau, kad dėl visko, ką tvirtai žinau apie moralę ir pareigą, aš dėkingas futbolui. Prisipažinsiu taip, o, moralės filosofas, rašytojas, Nobelio premijos laureatas, į pirmą vietą kelia futbolą. Kodėl futbolas pasauliui, net ir intelektualams, ne visiems, bet nemažai daliai intelektualų, tokiems kaip Camus, Sartras ir kitiems, yra pasaulio bamba? Tik tokio kietesnio žaidimo pasaulis nežino. Tai turbūt daugelio priežasčių. Visų pirma, viena vertus, tai yra labai paprastas žaidimas. Techniškai, ir net bet ką, vaikystėje gali labai greitai gali padaryti. 2 metrų. Taip, ir dėl žmogaus savybių, ir dėl aikštės parengimo užtenka turėti kažkokį lauką ir padėk 2 akmenius ar 4 ir gali pradėti žaisti. Yra gana pasalignai paprastos taisyklės, gana, nu, neskaitant kai kam nuošvilių ir ten kitų ten niuansų, bet realiai iš tiesų yra, bet iš to gimsta toks iš tiesų neįtikėtinas, labai sudėtingas ir visiškai nenuspėjamas spektaklis. Tu negali daug ko prognozuoti, labai daug yra tikrai įvairių scenarijų, man dėl to su šachmatais kažkuria prasme, tik aišku, nu, futbolas kita dinamika ir taip toliau, vat, bet tuo nenuspėjamumu ir iš to tada seka aistra, seka susitapatinimas su komandomis, seka, va dėl ko ir ta moralė, nu, iš tiesų iš tos daugybė dalykų, ką mes girdime iš karto, pavyzdžiui, vat, Lietuvoje galbūt dėl įvairių aplinkybių ir dėl tradicijos nutraukimo ir panašiai mes gal neturime tokių kartų, bet Europoje ar Pietų Amerikoje tiesiog ištisos kartos šeimomis serga už tas pačias komandas. Jos nebūtinai turi būti aukščiausio lygio, tu gali sirgti aistringai už trečios Anglijos lygos komandą, kiekvieną šeštadienį atsivesti sūnų ar dukrą pažiūrėti ir panašiai. Nu ir kartu, aišku, tas futbolas, vat, iš tiesų, vat, ką tik žiūrėjome rungtynės, Gruzija, Portugalija, nu galėjai net nežiūrėti, atrodo viskas aišku, kad ten. Ir pamatai, kad viena komanda, nu, tikrai užsidegusi, turėdama, aišku, ten kelis bazinius esminius žaidėjus, bet gerai sudaryta. Vartininkas, tikrai gali mesti dupolėjai. Vartininkas, Gvičia ir vis ir gali mesti iššūkį. Bet apskritai, tai mane šiurpino, aš žiūrėjau tą momentą, reiškia, kai Kartvelai užsidarė gynyboje ar ne, ir iš autobuso
su tokia jėga ir tokiu sprinterišku greičiu pereina į polimą, aš galvoju, kiek jie 100 metrų turi bėgti, per 10,5 turbūt, jo, kai kurie polėjai. Šio laikinis futbolas iš tiesų fiziškai yra labai stiprus, bet visais laikais, arba futbolas irgi buvo tuo ir įdomus, kad vat, tas perėjimas iš atakos gynybą ir atgal yra tikrai, tikrai nenuspėjamas, greitas. Ta turbūt dinamika, futbolo dinamika gimdo tą nenuspėjamumą ir aistrą, kurį iš to sekė. Jūs lyginat su šachmatais ir su menu, man iš tiesų, tarkim, aš suprantu, kai žmogus pirmą kartą ateina į futbolą ir, tarkim, būna lygiosios 0-0, gali būt, kad antrą kartą, jeigu žaidimas dar nuobodus, neateis. Bet kai žmogus pradeda suprasti, tai iš tiesų perdavimų menas, ar ne, kas nuvesti kamuolį 100 metrų, kai tau trukdo 10 žmonių iki vartų, tai iš tiesų yra menas. Ir aš čia kaip tik turiu užsirašęs labai keisto žmogaus, nu, ne keisto žmogaus, įdomaus žmogaus, Germaine Greer, tokia viena didžiausių pasaulio feminiščių, Australijoje gimusi, tai yra apie futbolą labai daug rašęs, yra viena tokia frazė, futbolas yra menas, ir mūsų kultūroje jis yra daug svarbesnis nei menų tarybos, teikiasi pripažinti. Tai ji kalba tą patį. Jūs sakot menas ir jis sako menas yra. O jeigu taip reiktų išvest paralelę, žaidėte futbolą, tapote viduramžių istoriku, įmanoma kokį nors paralelę išvest tarp futbolo ir istorijos rašymo? Tarp surašymo ne, bet galbūt domėjimuose futbolo ir istorija, nes vis tiek istorija yra irgi daug aistros, daug kovos, daug konkurencijos ir galbūt tas labiausiai, žinai, tas kažkurio prasmertina, nes kaip apie istoriją galima pasakyti, kad istorija yra gyvenimas. Kažkurio prasme apie futbolo galima irgi pasakyti, kad futbolas, nu, kas domės jau, aišku, yra gyvenimas. Skaičiu irgi vieną tokią knygą, kurioje jis iš esmės žmogus papasakoja savo biografiją per savo santykį su futbolo. Kaip jis vaikystėje, visą laiką sirgo už tą pačią komandą, Arsenalo, Londono Arsenalo, ir jis, kaip jis... Ar čia nėra aktorius, kuris parašė knygą, neprisimena jo pavardės, man atrodo, jo, labai puikiai knyga. Jo, bet esminiai dalykai, kaip jis, kaip kiekvieno jo brandos, etapas yra atspindamas jo lankymusių stadione, kaip keičiasi, kaip šitie keičiasi santykis, kaip keičiasi jo gal sirgimas, ką jis labiau atkreipė dėmesį, bet kartu labai detaliai viską atsimena tuos esminius lūžius vat, ir savo gyvenimo, bet kartu ir tos komandos istorijoje. Vilniaus universiteto istorijos fakulteto profesūra mane labai gražiai nustebino, sugalvojusi kiekvienas sudaryti savo Europos vienolikę ir ten, ko tik ten nebuvo, ir vartuose profesorius Gudavičius ir generolas Žemaitis, jeigu neklystų, Norbertas Černiauskas Žemaitis statė į vartus, o Gudavičio Eligijus Raila, Polime Šapoka ir Ivinskis, tas toks iš tikrųjų tarpukario Lietuvos, na, nuo Šapokos iki Ivinskio. Skaičiau architektų, brolinas Vyčiai, tam Polimo linijai. Ir jūsų komanda, Jurkus, Paolo Maldini, Franko Barezė, Lamas, Turskis, beje, Turskis mane labai ilgai įvedinėdavo kartu su komanda į stadioną, kad geresnę vietą gaučiau. Robenas, Zidanas, Danisevičius, Ksavė, Bambastinas, Platiniai. Na, taip pagalvojau, lyginau su kitais, futbolo žmogus nugalėjo istoriką, ar ne vieno istoriko, ne vieno iš šalies, yra tikri žaidėjai, nugalėjo medievistą. Ar futbolo istorikas nugalėjo medievistą, kaip čia galima pasakyti. Bet kodėl jūsų vienuolikėje nėra ne vieno iš šito Europos futbolo čempionato? Ai, tai čia buvo užduotis tokia. Buvo užduotis tokia, kad kuriuos mačiau visų pirma, televizijoje ar kai ką gyvai, o kita užduotis, kurie būtų buvę baigę karjerą. Tai tiesiog čia buvo užduotis ir kurie Europoje, ne vieno, aišku, Brazilo todėl nėra ir taip toliau. Čia yra baigusių karjerą, bet kurios asmeniškai galėjau stebėti ir prisimenu gerai. Jis, aišku, šitas vienuoliktukas be abejo yra, nu, visiškas išgalvojimas. Aš sąmoningai ten įtraukiau 3 lietuvius, kurios tikrai ten, jų ten turbūt tikrai objektyviai negali būti, bet turbūt mes kiekvienas turime mėgstamus žaidėjus. Ir aš tikiu, kad kitam turbūt būtų, kodėl būtinai tenai, gal
ten Robenas, nu, bet visi gali sakyti, nu, buvo geras tikrai žaidėjas, bet man jis tikrai buvo unikalus savo kai kuriais tai visiškai greičiai ir kamulio valdymo sugebėjimais. Atėjimas, posūkis ir kalimas iš kitos kojas. Ir viena koja. Žaidimas viena koja ir taip toliau. Tai ne, čia buvo tokia, tiesiog ta užduotis, prie kurios prisitaikiau. Bet aišku, kad su malonumu sudariau čia tikrai. Kas sugalvojo šitą gražą? Norbertas Černiauskas, mūsų čia toks futbolo entuziastas, kuris irgi istorikas, kuris organizuoja ir kasmetinius, kas čempionatinius. Jo knygoje futuristinė, nu, ne futuristinė, utopistinė, ar kaip čia pasakyti, fado, tai irgi viskas prasideda nuo Lietuvos čempionato, kuri laimė Vilniaus Makabį. Gerai, padarysim dabar pertrauką, po to vėl sugrįšim į studiją. Sveiki sugrįžę į studiją. Šiandien mes su Vilniaus universiteto istorijos profesorium, rektorium Rimvydu Petrausku kalbamės ne apie istoriją, o apie futbolą, Europos futbolo čempionato progą. Prieš pertrauką kalbėjomės apie tai, kad futbolas yra menas, arti meno, kaip šachmatai, ar ne. Ir dabar aš galvoju, aš žaviuosi, kai Toni Krosas atiduoda 120 pasų ir nekarto nesuklysta, ar ne? Ir daug kitų žvaigždžių tokių yra, ar ne? Bet kai po 120 pasų per rungtynės yra tik du smūgiai į vartus, man pradeda atrodyti, nu, jeigu su istoriku monografijom lyginsiu tas pats, kas istorikas sugrūdo į vieną puslapį 100 datų, ar ne? Ir tu skaitai tas datas, tu supranti, kad tu jų nei pusės, nei trešdalių neprisiminsi, užmiršę atvertęs kitą puslapį ir pradėti galvoti, o ką tai turi tiesiogiai bendra su ta tema įdomia, kurią nagrinėja, tai kažkas pasidaro tarsi ir ne taip. Man regis, kad Anglijos, Italijos, Niderlandų fanai, taip pat futbolo, apžvalgininkai, apskritai visuomenė, irgi pradeda to nebesuprasti, zyzė, koks čia futbolas. Kaip jums atrodo vat šitas čempionatas? Ar tas menas, kaip čia, kai menas tampa menui, tai ar čia jau yra gerai? Aš bet nežinau, aš man šitoje dabartinė futbolo tendencija viena vertus nepatinka komandų gausinimas turnyruose ir tuo metu turnyro prailginimas. Tas verčia, man atrodo, trenerius būtų atsargėjęs tą prasme, kad reikia per labai ilgą distanciją išlaikyti ir fiziką, ir tikrai padalinti žaidėjus kažkiek ir tada minimalizuoti rizikas, kadangi užtenka užimti trečią vietą, tu vis tiek patenki kažkur ir taip toliau. Tai vienas šitas turbūt veikia, bet savaime žaidimas nukreiptas į perdavimus, nu man kaip nu, tikrai futbolo estetiką vertinančiam dalykui, man labai patinka. Štai dėl to man saugai irgi visuomet yra geriausia, va Tonis Krosas man tikrai tobulas, De Bruyne, Belgas, kiti visi, žinai, tikrai yra tie žaidėjai, kurie formuoja, kurie numato kryptį, bet aišku, ir iš šito čempionato, ir iš kitų vis tiek mes tikimės, kad kažkada prieis prie tų lemtingų momentų, prasidės atkrintamosios varžybos, aštuntfinaliai, manau, dar sulauksime dramų, sulauksime ir gynybos, ir perėjimo į puolimą greitų. Tai vienas iš tokių rungtynių, mes jau kalbėjom, Portugalija, Sakartvelas, kur iš tiesų kartvelai beveik kiekvieną ataką baigdavo beveik taip. Tikslių arba tikslių smūgių į vartus. Tai nu, ir dramų daugiau buvo, ir italai išsigelbėjo, kaip taip, ten paskutinę taip. Minutę, ir vokiečiai išlygina su šveicarais. Nu, vis tiek, bet čia futbolo irgi ta didžioji, nu, paskutinis pasaulio čempionatas, kaip absoliučiai dominavus ir Argentinos rinktinė, nu, praktiškai galėjo pralošti, jeigu per pratesimo paskutinę minutę kontratakui prancūzas būtų įmušęs tą įvartį. Ir tiesiog būtų apverstos rungtynės, bet tokios rungtynės išlieka ilgam.
daug rungtynių mes esam gyvenime matę, bet vis tiek atminty išlieka tos, kur kažkas įvyko tikrai labai dramatiško. Pavyzdžiui, tų pačių 82 metų čempionate, nu, turbūt, kas stebėjo, turbūt visi prisimins rungtynės tarp Prancūzijos ir Vokietijos, kurios ten baigėsi 11 metrų baudiniais, bet kiek visko ten 3-3 baigėsi iki tol išlyginimo vos ne paskutinė minutė. Dar trauma. Taip, dar ir vartininko, ir ten taip. Bastonui, ten užlipo Schumacheris ir panašiai. Nu ir aišku, šitas jūsų minėtų brazilų, kur Sokratas 2-0 ir baigėsi 2-3, kur atrodo italų kontratakos viena po kita. Ten Ziko, Sokratas, Sofalkao karta, mano čia vaikystės yra tokie, žinai, dievai ir jie nieko nelaimėjo iš tiesų pasaulinėme lygyje, dėl to, kad buvo truputį arogantiški. Buvo šiek tiek atsipalaidavę. Kitą čempionatą Sokratas sugalvojo mušti 11 metrų baudinį, atsitraukęs nuo kamulio, ten vien dviem žingsniais galvojo, čia vartininkai ir stumdės. Nu ir viskas. Ir nepavyko. Beje, prie tų saugų jūs priskyrėt Stasį Danisevičių, tai jis irgi buvo iš tų, kur beveik be klaidų atlikdavo pasus ir jo baudiniai ir ypač kampiniai tai buvo idealus. Aišku, jaunimas, kas nematė, tikrai galima sunku suprasti, bet čia žaidėjas, kuris nu, tikrai vienareikšmiškai mažiausiai turėjo fizikos, nu, tikrai jis buvo labai silpnas fiziškai, labai lėtas buvo. Ir sukurdavo Žalgiriui visas atakas, per jį viskas. Va tas tipiškas playmakeris dabar mažai tokių yra. Aš prisimenu jo debiutą, žiūrėjau Rytų tribūną ir kažkaip jis tame krašte pakeitimo pasirodė. 76 metai antra vadinosi, bet trečia pagal pajėgumą Sovietų Sąjungos lygį. Ir štai ką žiūriu, jie jo 18 metais, vienas pasas, 10 metrų tikslus, 20 metrų tikslus, 30 metrų tikslus. Debiutanto įėjimas į žaidimą tai buvo. Aš keletą tokių Danisevičius, aišku, debiuto nemačiau, bet iš Žalgirio tikrai atsimenu, ir kaip greitai pasireiškia. Narbekovas, Ivanauskas, vat kitos kartos tas jaunimas. 18-mečiai eidavo aikštį ir iš karto tu pamatai, kokie skirtumą daro. Buvo Benjamino Zelkevičiaus gebėjimas matyti, įtraukti, apskritai turbūt didžiausias intelektas Lietuvos futbole. Man tai iš viso labai patinka, tie buvo žaidėjai labai geri, kurie po to tampa treneris. Jie gal pats didžiausia pridėtinė vertė sukuria. Lietuvoje, tai aišku, turim Zelkevičiaus atvejį. Ten Europoje galėtumėm prisiminti tą patį jau amžinatilsį Beckenbauerį, arba dabar Zidaną ir taip toliau. Tai čia iš tiesų, nu čia jau filosofija. Tarp kitko, aš turiu paskaitą apie rašymą, kur studentam bandau apibrėžti, kas yra rašymas, ir aš cituoju Benjaminą Zelkevičių. Buvo Minske, žaidė su Dinamo ir iš vakarėse sėdim ir aš kažkaip nustebėjau, kad jis labai gerai rašė apie futbolo tekstus. Gerus tekstus. Ir sakau, kaip jūs nuo mažumės futbolo žaidėt, po to Kūno kultūros institutas ir jūs puikiai rašot. Kaip taip gali išėjti? Sako, žiūrėk, jeigu aš nesugebėčiau išaiškinti šitiem 11 durnių, ką jie turi daryti 90 minučių, tu įsivaizduoji, koks ten chaosas bus. Ir jis tada sako, rašymas yra mąstymas. Nu, iš tikrųjų, mes mąstom mintimis, tyliai mes mąstom kalbėdami ir mes mąstom rašydami. Net, aišku, jeigu gatvės futbolė, tu gali pasinerti aistrą ir ten žaisti, bet kaip, bet tai va šitam futbolė, aišku, strategija, taktika, nu, vaidina labai didžiulį vaidmenį. Ir mes esame ne vieną kartą matę, kaip, nu, didžiasias pergalės, iš esmės, nemaža dalimi nulėmė treneriai. Gal pats ekstremaliausias atvejis buvo čempionatas, kuris buvo pats blogiausias per visą laiką, mano matytą, kai graikai tapo Europos čempionais, kurie leinu vokiečių treneris, ten sudėliojam tą bjaurį akį futbolą, nu, bet jis buvo efektyvus. Jo, po truputį galiausiai ir Portugalus patvarkė, kur ten Figo buvo ir panašiai. Už kurią komandą sergat? Dabar šitam čempionatui. Aš tai visą laiką pasaulio čempionatuose esu už vaikystės meilį, nieko negaliu pakeisti. Brazilai. Europoje visą laiką, ypač nuo 88 metų, nes nemačiau Kroifo kartos, galbūt čia ir anksčiau sirgęs. Nuo 88 metų, kai Olandijas nugalėjo Sovietų Sąjungą. Gulitas van Bastenas, broliai Komanai, Raikardas, tai man ta Olandijos rinktinė. Po to, vat, šalia Olandų, kadangi jie truputį nusmuko, man dabar Belgai patinka, bet jie visiškai nesugeba, atskiri žaidėjai nuostabus. Sakau, De Bruyne yra mano šiuo metu gal mėgstamiausias futbolininkas, bet kažkaip rinktinės ją nesudaro. Tai aš turiu pasirinkęs keletą, belgai, olandai, nu, vokiečiai, tie patys anglai, vat, nežinau, bijau, kad ne vieni iš jų netaps dėl įvairių priežasčių čempionais, bet kurių pergalę džiaugčiausi.
O jeigu paprašyčiau spėt, kas bus šių metų Europos meisteris? Ispanų arba prancūzų. Mhm. O kai manęs kartais bando, žmonės zyzia, ko jiems Lietuvoje nepriklausomai trūksta, kai manęs kartais pristoja ir bando išzysti, ko man trūksta nepriklausomai Lietuvoje, aš sakau, man trūksta vieno dalyko – gero futbolo, kurį turėjom, krepšinį gerą sugebėjom perkelti į laisvo gero futbolo nesugebėjom. Kaip jum yra? Visiškai tas pats, aš iš vaikystės atsiminu pilną Žalgirio stadioną, tai irgi viena pagrindinių emocijų, kurią atsinešu iš vaikystės, iš ar sovietų čempionatas, ar kaip pateko į UEFA lygą, kiek ten prisigrūsdavo tų žaidėjų. Todėl dabar mes turbūt šiek tiek tos emocijos ieškome svetur. Aš tikrai nesu futbolo kaliuninkas ir tikrai neturiu laiko dažnai būti, bet nuo karto pabandau ištrūkti, kartais dovaną gaunu kaip jubiliaus progą, pamatyti tokią dalyką kaip Romos derbį. Ir tada supranti, vat, ko mes tikrai netekom. Tai bet, aišku, ten su savo yra jau ekscesais ir ten tikrai karas, bet ten tikrai vyksta dar futbolas gali ir iš tiesų būti karu, kai Lacijo su Romas ir galius atskiria, ten jie jokiais būdais negalima jų prileisti ir taip toliau. Tai, bet bent jau ten pamatome šitą dalyką. Tai tikrai aišku, kad jeigu kažkada įvyktų futbolo atgimimas Lietuvoje, kada vėl galėtume tikrai džiaugtis pilnai stadionais, tai aišku, tam reikia ir lygio, tam reikia, vis tiek reikia ir infrastruktūros. Apie stadioną galim visaip kalbėti, nu vis tiek reikia gero stadiono. Už kokią, žinai, tai aš tikrai su stadiono statymo, gal netokios koncepcijos, bet stadiono pastatymo ir Vilniuje, aš turi būti sostiniai geras stadionas. Ir manau, kad tik taip, jeigu mes žiūrėtumėm pasaulinės tendencijas ir žmonės iš dalies atvažiavę į bet kokį miestą, kurio domasi, nori pamatyti ir stadioną. Tai yra vienas iš civilizacijos. Aš prisimenu, kaip kokiais 84 metais, buvo čekų paroda Litimpex, tais laikais buvo taip. Viskas uždara. Mačiau ir aš jau. Ir aš rašiau apie tas parodas ir kažkaip susipažinau su čekais ir vienas iš jų sako, žiūrėk, sako, šį vakarą žaidžia Kijevo Dinamo ir Žalgiris. Ir aš sakau, klausyk, aš čia su futbolistais bičiuliaujuosi, pratems kaip nors ir mes patekom ten. Ir čekas jautėsi pažinęs Lietuvą. Jis tada, kaip tik Žalgiris laimėjo 1-0, tai iš vis, buvo ten, uodas nebūtų praskridęs kur. Aš savo pažadu niekaip nerandu progos įgyvendinti Olandijos tikrai labai simpatiškam geram ambasadoriui, kuris yra futbolo gerbėjas, nusivesti kokias nors geras rungtynės. Tai vis dar ieškau geros progos. Kągi, mūsų laikas baigėsi, dėkuoju Vilniaus universiteto rektoriui Rimvydui Petrauskui, kad šiandien buvo su futbolu ir su manimi. Prisukamo apelsino autorius, toks labai keistai pradėjęs rašyti, susirgo vėžį, nusprendė žmonai palikti palikimą, parašė prisuktą apelsiną. Berdžesas yra pasakęs, kad 5 dienos, kaip sakoma Biblijoje, turi būti skirtos darbui, 7-oji viešpačiui, na, o 6-dienis yra futbolo diena. Mes tos dienos dar neturim, gal turėsim. Linkiu visiems gero europinio futbolo artimiausias 2 savaitės.